Tol, kol mes nemylim savęs tokių, tol mes iš to išeiti ir negalim. Taip kaip jau kalbėjau kažkurioje prieš tai paskaitoje, ne? Pirmiausia, mes turim priimti ir mylėti save tokius. Va tokius, kokie esam, su visu tuo bagažu, ir nesportuojančius, ir persivalgančius, ir bulkutės mėgstančius, ir su savo viršsvoriu. Ir tik tada mes turim išėjimą iš to. Kai priimam, mylim save, tada nebelieka tos problemos sprendimo ir tada mes galim priimti sąmoningai sprendimą, ką aš darau toliau. Per valią ir per prievartą mes galim kažkurį laiką save labai stipriai spaus, bet paskui kaip spiruoklė, tik paukšt, ir atšokam atgal. Kodėl, būtent kodėl yra taip sunku su tom dietom, nes mes ten save suspaudžiam. Mes neinam per tyrinėjimą, mes neinam per malonumą, mes neinam į dietą per džiaugsmą. Ką mes darėm būtent savo sveikatos kursą, ne, mes tą darysim, būtent mokysimės ten, to ir emocinio lengvumo kurse. Tai yra patirinėti, kodėl aš elgiuosi taip, o ne kitaip, kodėl aš turiu tą viršsvorį, kodėl aš valgau bulkutes, kodėl aš taip mėgstu saldumynus. Ir eiti per leidimą savo, išsilaisvinti per leidimą savo, per meilę savo, o ne per draudimą savo. Per draudimą niekam nepavyks. Tai gali būti laikina. Mes spaudžiam save, spaudžiam, bet ateina riba ir mes tiesiog nutrūkstam, todėl kad taip neveikia, Veikia tik per meilę ir per leidimą savo. Taip. Tai to mokysimės būtent. Ir sužinoti, kaip nusimesti emocinę naštą, kaip išsivaduoti iš baimių, kaip turėti daugiau džiaugsmo gyvenime, kaip veikti iš atsipalaidavimo, kaip turėti vidinę ramybę. Tuomet spausk apačioje esančią nuorodą ir junkis į nemokamą seminarą.